Visi linkėjo gero garo, tai be abejo, kas yra svarbiausia pirščiui, tai yra geras garas, o kai yra geras garas, tada susirinka geri žmonės. Taigi visiems būkime geri, būkime vieni kitiems paslaugus ir visiems sveikatos. Dabar pasiklausysim, kaip jungiasi visos keturios stichijos, kaip gimsta naujas darinys, nauja dvasia, garo pavidalu, mūsų palinkėjimai pakiliai dangų, jie būtinai išsipildys. Mes pakelsim rankas į viršų, pajusim garo prisilietimą ir pasakysim, tebūnie taip, tai išsipildo visi šie mūsų palinkėjimai. Ypatinga proga, pirties atidarymas. Čia yra mintis tai, kad noras, ko pats esu supratęs, palynus ne persiniausiai prieš keletą metų, kad apie teisingos pirties propagavimą, kad tai yra pirtis, o tai yra pirtis, o ne daug taškai padėkime. Tai, kad viskas būtų pirties malumai suteikiami normaliai, teisingai, už tai sukviesti draugai, bičiuliai, kad matytų žmonės išbandytų įvairaus skonio pirties, įvairaus meistro pirties skonio išbandytų. O meistra šiandien iš kur? Kuršėnai, Šiauliai, Kaunas, Vilnius, nu, tasme, netgi Marijampolė. Kai aš šalia stoviu su striuke, visas, nu, tavęs galvas kita. Irena yra Marijampolės pirtininkė ir ką tik dabar iš pirties išlindai, kokią procedūrą turėjai? Druskos terapija. Ir kaip savo sekėsi? Puikiai. Patenkinti klientai, suprantu, kad puikiai. Šitoj pirtyje pirmą kartą dirbi? Šitoj tai pirmą. Ir kaip tu vertini ją? Labai gera. Pirtis, daug garo, karšta. Galima reguliuotis karštį, drėgna. Super. Tu kaip pirtininkė moteris, su kuo tau geriau dirbti, su moterų kolektyvu, ar su vyru, ar mišrus kolektyvas tau geriau? Man patinka ir vyrai, ir moterys. Nejaugi. Nėra skirtumų. Bet, sako, vis tiek reikalingas skirtingas garas, skirtinga kažkokia temperatūra. Dažniausiai pati tai turiu mišrias pirtis. Bet vyrai ir moterys būna, taip, moterų švelnesnė, šiek tiek nori švelniau. Bet nėra problemų, jei moterys išeina, vyrai gali likti.